Labas visiems, labas draugai. Ačiū už ačiū. Ačiū už jūsų laikus, ačiū už jūsų peržiūros. Ypatingai ačiū už jūsų komentarus, kurie rašo, buvo naudinga, buvo įdomu, buvo verta tai sužinoti. Dėkojat, reiškis, palikimas, kurį aš palieku ir pasakau, reiškis, kažkam iš jūsų. O žinot, kaip aš sakau, padėk vienam žmogui ir tu gyvenimą jau nugyvenai neveltui. Todėl pirmi. Dabar yra pirma dalis iš dviejų video, tai yra automobilių verslas. Mane daug kas prašė papasakot greičiau, nes tai turbūt nuolatinis verslas, kuris bus visada. Ir net jeigu automobilį patys vairuos, važinės ir patys gal skraidys, manau, kad visada pirks, parduos, kažkas gamins, remontuos ir gerai. Žmonės turi darbą, gali užsidirbti pinigėlį. Taigi, taip, čia viskas įsirašo, viskas ok. Prieš man yra kompiuteris. Ne šiaip savo, nes pirma dalis bus labai linksma. Daugiau tokia gal emocionali ir jums tikrai patiks, ypatingai patiks jaunimui. Bus linksma, aš kai visada esu pilnai atviras, pamatysite labai jokingų nuotraukų manęs. Viena žino nuotrauka net yra su solum. Neskatinu vairuoti iš gerus, tikrai ne, tikrai tai nedarau. Bet pirma dalis daugiau apie mano, sakykime, tą pradžią. Nuo jaunystės, kiek aš sugebėjau, aš net parodysiu jums nuotraukos automobilių, kuriuos aš radau visokios nuotraukos, kiek radau surinko. Ten, kuriuos mašinas dabar turiu, tai kaip ir nefotografuoju, tai nelabai sudaro esmė, bet tiesiog visgi turi būti tikra istorija, turi būti tikri faktai, sakykime, ne, ir kiek aš jas galiu, aš jas ištraukiu, nesivaikau to, bet turėjau failą, radau, dar žinokit, joksitės jaunimas, kuris žiūri, CD, žinot toks, kaip jis vadinasi, žinau. Kaip jisai, nu, žinau, compact disk, CD verčiasi compact disk, tai reiškia, radau kažkur tai compact diską tą ir ilgai ieškojau, kur jį įdėti ir paskui radau ten, kad buvo nuotraukos, kažkodėl tai aš nufotografavau, nu, surinkau vienu momentu visokios nuotraukos automobilius, kuriuos turėjau. Tai dabar dėkingas pats savo, kad tai yra, reikės tą archyvą išlaikyti ir būt kažkada kokie poronukai pažiūrės, sakys dėjo mano, ką šiaip ar vežimai. Taigi, važiuo, automobilių verslas, šiuo metu kolekcionavimas, ar galima iš hobio užsidirbti, tai vadinasi pirma dalis video apie automobilių verslą. Antroji dalis, aš pasakosiu apie automobilių verslą, automobilį iš JAV, iš Amerikos, tai dariau, buvau nupirkęs, pargabenęs ir pardavęs apie 40 automobilių, tai manau, kad visgi tai yra neblogas rezultatas. Kai kurie amerikietiški automobiliai bus ir čia, tai yra automobiliai iš Amerikos, jie bus čia, aš tai pasakysiu, šiek tiek papasakosiu apie kažkokią tą istoriją, nesitikėkite labai galbūt ilgos istorijos, bet visgi pasakysiu, kaip galima uždirbti ir kaip aš uždirbdavau. Labai prasti dalykai, jaunimas tai gerai žino apie tai, tas, kuris verslus. Ir tuo pačiu bus linksma istorija, parodysiu jums. Jūs turėsite matyti, nežinau, čia ar čia, tos automobilius, tas nuotraukas, tikras nuotraukas mano mašinų. Nežinau, kiek jų yra, čia apie 30 galbūt, nu, smagu. Aš jau turėjau labai daug, bet, va, man atrodo, 30 gal lyg tai yra, 36 slaidai. Tai va, kiek aš radęs, 36 mašinas, bet, aišku, pasiturėjau žymiai daugiau. Kažkas vėl netikė, turbūt, manime. Eki čik. Tai realybė. Galėjome susilažinti iš milijono, aš ir rodyčiau. Nes turiu tiek deklaracijų, kiek aš turėjau mašinų, čia dar ant savęs. Nu, registruot tiek. Nes mūsų sistema tokia šiek tiek akmens amžiui ir jinai dar visgi, tu turi, nu nežinau, ar turi, gal kas būtų, jeigu išmeščiau, mane niekada neprašė dokumentų parodyti, bet visgi tu kaip idiotas turi kaupti tos popierius, reiškia pirkimo, pardavimo sutartį, kad tu nupirki automobilį turi ir parduodi jį, nu ten kainos, taip toliau, nežinau, atrodo, aš deklaruoju viską, ok, bet turi tiek. Kosmosas, tai va, todėl galėčiau įrodyti, galite susilažinti su mumis milijoną, įrodyčiau, kad tai tiesa, ką aš sakau. Ok, jokauju. Niekada nerodinėkite niekam tiesos. Rekomenduoju kaip nusavykdus trenerių. Važiuojam. Tvarkos nėra, jie išmėtyti, bet maždaug tie, kurie buvo seniau ir nauji į pabaigą. Nu maždaug, bet čia neesmė. Apie kiekvieną jūs papasakosiu, kad noriu, kad mano video būtų bent vienas linksmas, nes man dažniau video tokie susimastantys, kupini tik kažkokių sprendimų, ryštų, suvokimų. Ai, tegu būna linksmai. Taigi, pirmas yra automobilis iš Amerikos, Mercedes-Benz, aš neskaitau, žinau visus modelius, kokie egzistuoja. Mercedes-Benz LK320. Jis buvo iš Amerikos, juodas,
man patiko jisai, nu, aš CLK turėjau paskui sekantį modelį, kuris gaminamas nuo 2003 metų. Irgi patiko vienas geriausių automobilių, kurį aš turėjau. Negedo, važiuoja labai minkštai, stilius, kupė, dviejų durų, nu, žinot, man kauniečiui, kuria mašina yra turbūt svarbiau už viską, už nekilnojamą turtą, būtą ar dar ką nors, nes tai yra, nežinau, įvaizdžio dalis, tokias vertybės taip suformuota, tai buvo smagu, svarbu. Po to, dabar yra čia Volvo S60, automatas, 2.4 dieselis, jo, čia numerinė nurodė, jo, tiksliai, kai kur bus numerinė, taigi irgi turėjau, aš jį keičiau į kažkokį tai automobilį, nes jeigu negali parduoti automobilio, tarkim, jis neturi paklausos, bet vis tiek kažkas jo nori, jo, kažkas, ne tai kad nori, kažkas gali norėti jį, bet negali parduoti savo. Ir todėl Autopliusas šaunuolė padarė tokią, kur varnelį gali uždėti, domina keitimas. Ir aš keitimų padaręs gyvenime gal kokius 5-7 keitimus, kai tu turi kažkokią tai automobilį, parduoti pusę kainos nenori, bet niekas neperka, tada tu ieškai kas keis ir tu pavyzdžiui, va čia yra sedanas, 4 durų, dizelis. Ir aš neprisiminu į kažką, aš pakeičiau jį. Žinau, kad pas mane buvo keitimas Lexus GS300, čia bus nuotrauka, į Audi TT, reiškis 2 durų sportinė, man norėjusi vasaros sportinė mašinai, tam žmogui norėjusi Lexuso, man atrodo taip. Kažkada keičiau Chrysler Crossfire, šitą Volvo iškeičiau į Chrysler Crossfire. Jūs čia matysite toks sportinis amerikietiškas automobilis, jis Europoje negaminamas, tik tai Amerikoje. Toks 2 durų, jis sukurtas ant CLK bazės, tai yra nu, ant Mercedes, tai praktiškai Mercedes'as, tik kitas kėbulas. Nu, čia tik, turbūt šita laida tik vyram. Sorry, moteris. Taigi, tai šitą Volvo aš iškeičiau, neprisimenu, man atrodo, su premoka gal, neprisimenu, į CLK Crossfire, dar buvo nedaremontuotas, kažką reikėjo remontuoti, ten kažkas buvo su važiuoklis, buvo daužtas, iškeičiau, važinėjau, Crossfire iškeičiau, nežinau ką, gal į TATT, nu, buvo tokių keitimų, todėl, draugai, niekada nepasiduokite, jeigu turit kažką tai, prekė, daiktą, kurį negalit parduoti, nebūtų nusipiginti, galima rasti kažkai keitimą. Nu, aišku, keitė kažkas būtų centre, senamiestį, į namą, užmiestį, ar atvirkščiai, būkit laisvi. Neribokit savęs. Taigi, Volvo 60 2.4 dieselis. Sekantis tai yra Hyundai Tiburon, kaip Hyundai Coupe, amerikietiškas irgi. Čia buvo iš Amerikos pargabentas šitas. Nežinau, gera mašina, nauja buvo, tai buvo turbūt viena iš tokių naujusnių automobilių, kurio rida buvo, man atrodo, apie gal kokie 6-7 tūkstančiai mylių ir buvo jis daužtas, aš suremontavau jį, grįžtų kažkaip namo ir žiūriu, sparnas blogai nudažytas, aš grįžtų pas meistrę, sako, kodėl tu blogai nudažiai, sako, aš šitos pusės nedažiau, mes įsiaiškinom, kad jisai per 5 tūkstančius mylių buvo daužtas jau Amerikoje dar kartą iki to, įsivaizduokite, tokia riba, nu tai tokia vat įdomi istorija. Taigi, toliau čia yra Golfas TDI, čia yra Paryžiui, tarp kitko irgi tokia labai įdomi istorija, aš mėgstu tą vietą labai. Matot, kas už nugaros yra? Tai yra tikra, originali laisvės statulo, kuri yra Amerikoje. Jinai iš čia nukopijuota, čia yra originalas, čia yra Paryžiui, prie tilto, Senoje vidury upės, Sena upė stovi ir aš čia mėgstu visada atvažiuoti. Nu, kai būna jūsų automobilių, tai turbūt turiu iš čia nuotraukų gal 10, gal su kokį kitą mašiną matysite, nežinau. Ar bus čia. Taigi, čia tiesiog buvo mano mašina. Aš pusę parodysiu nuotraukų, pakeltum supą, o po to pasakosiu, kaip galima užsidirbti. Čia buvo įdomesnė istorija. Čia yra, matot, koks aš jaunas. Sakau, aš visiškai atveras, nėra kas liepti. Tai yra pirmas automobilis, nupirktas Didžiojoje Britanijoje, Maistone, matot, alus, Stella Artos, tokio dar nebuvo Lietuvoje. Čia mes prie namų, kai namamės būtė. Čia yra pirmas automobilis, kurį mes nupirkom už 200 svarų. Aišku, paskui pasibaigė draudimas, ten, žodžiu, kaip visada su visam istorijom. Kažkur jį palikom. Prie darbo, gal prie to sandėlio, tai va čia irgi reali istorija. Mes nusipirkom, susimetėm po 50 svarų, kad važinėti darbą, kad nevažinėsiu mikriukų, tai aš dirbau tada fabrike, fasodavau vaisius, visokas ten ogas, tokios fasavimo linijos, tai buvo Maistone, KG Fruits dirbau. Nu, čia senai, aišku, buvo labai, bet įdomu prisiminti. Prisimenu viską, kaip pamatau, asociacijos prisimenu, linksmą. Tai yra Peugeot 206 GRD, nu, tai iškas dizelis, 4 durų.
200 svarų. Čia nebuvo verslas, aš žinau, kodėl čia atsidūrė, čia nebuvo verslas su automobiliu, bet tiesiog ką radau, rodau. Toliau čia trečias golfas, turėjau, sakau, kaip tikras, žiūrėjau, tikras Kauno bachūras, turi padaryti tris dalykus. Nusipirk pirmą golfą, antrą golfą ir trečią golfą. Tai pirmą aš nežinau, turėjau, bet man atrodo, tėtis mano ten kažkaip gal turėjo. Antrą aš buvau nusipirkęs GTI, čia nuotraukos nemanau, kad turėsiu. Čia turbūt dar nebuvo fotoaparato ten kažkokie. Čia trečias, turėjau ketvirtą, nu jau penktą neturėjau, jau persidavau ten BMW Mercedes. Tai jokinga. Čia dizelis irgi. Toliau Audi C4, kaip Audi 100 universalas, Quadro. Mistinė mašina tom, kad jinai visur pravažiuoja, nieko nelūžta. Ir jinai buvo benzinas 2.6. Pat kaip aš koks aš jaunas, įdomu, taip keista, kad kalbu apie save, ne? Jam čia man metų tikrai nedaug, tai matau, toks rajonas Kaune čia kažkur, net nežinau, Šilainiuose gal kokiuose. Tai kas buvo keista, aš irgi tokį insightą gavau. Aš pildavau 95 benziną ir šitas automobilis sunaudodavo 15 litrų kūro. O man kažkoks, nu, ten taksistas kažkas sako, pilk 9 mantrą. Tai kaip 9 mantras, visgi blogesnis, aš įpyliu ir pradėjo naudoti 10 litrų. 100 km. Nes oktaninis skaičius, tada buvo irgi labai įdomi, buvo jaunas, kokia apasirodo oktaninis skaičius, gali netikti ir tas kūras per rebus ir daugiau sunaudoja. O taip, kartais, o taip būna. Gerai, toliau. O, čia BMW. Čia mano pirmas to... kaip aš atrodo gerai, ne? Tikiuosi mato čia. Jo, tai čia pirmo automobilis, kada buvo tie tokie laikai, kad galėjai gauti pablato leidimą, važinėti su visais užtamsintais langais. Čia buvo tas automobilis, kuris turėjo tą leidimą ir kur policija sustabdydavo ir paleisdavo. Nu, tiesiog mistika, kas vyko, tokie buvo laikai. Visiškas absurdas, bet iš esmės absurdas, kai man gali drausti tamsinti mano automobilį langus, čia kaip namie kažkas sakytų, nedėk už žalą, draudžiam. Absurdas, kas vyksta pasaulyje, ne. Nu, štai kaip tu visam pasauliu, tau niekas nebaudžia už tai. Tu gali daryti su savo turtu, ką nori. Nu, bet ir... 525 dizelis. Metai gal 92. Nu ir paskutinė. O, ant tokios pataikiau, jo, gerai. Tai yra viena irgi mėgstumų, matot, jie langai. Grinas kaunėtis, ne? Tarp kitko, tada patyriau tokį įdomų dalyką, napykantą žmonių. Nes mašinai skirtinė, tokių Lietuvoje buvo ta tik 4. Kainavo tada virš 6000 dolerių. Tai pakankamai daug. Ir tai yra Dodge Stealth. Tai padagamintas ant Mitsubishi 3000 GT, nu, kėbulo visko, bet tiesiog skirta Amerikos rinkoje. Man labai patiko, nes pasitas spoiler iš originalų. Nu, jūs neįsivaizduot, kokia ta emocija buvo, kai pas tave yra superkaras, kai tau ten 20 plus kažkiek. Ir čia tai dabar turbūt kaip, nu, nežinau, kaip Ferrari dabar turėtų 20 metais. Tai čia tiesiog crazy. Čia yra wow. Ir buvo tos tokios vertybės, jos gal dabar jokingos, bet tada svarbios, ir jos skatino mane užsidirbti, skatino tam susitaupyti, skatino, nežinau, ten būt kietiesniu ar dar. Ir tą reikėjo praeiti. Aš sakyčiau, aš norėčiau ištrinti, to nereikėjo daryti. Nu, gali pasakyti, kad galbūt geriau aš ten nesišvaišyčiau energiją, bet nu, yra kaip ir aš, privalau tai papasakoti, kad jūs mažiau patirtumėt problemų, kad jūs negalvotumėt, gal jūs toks kaip aš kažkoks, va, žiūri vyras, vaikinas. Jaunas galvoja, man patinka mašinos, aš galiu per mašinas augti. Koks skirtumas, per ką tu augi? Tiesiog, nu kodėl ne? Būkit laisvi. Arba raskite tai, kas jūs motyvuoja, neklausykite aplinkos, nes aplinka nežino, kas jūs padaro laimingas, nežino, kas jūs motyvuoja, jie negali žinoti lysti vidų. Zin. Čia buvo mechaninė pavarų dėžė. Aš paskui turėjau ir Mitsubishi 3000, turėtų būti irgi nuotrauka, tai yra praktiškai ta pati mašina. Kitos nuotraukos neturiu, nežinau, tik tokia šaunu. Tai jinai važiuodavo trečių bėgių 180. Trečių bėgių. Aš kai ją pardavinėjau, kažkam pravežė per Kauno GS 106, nu, sorry, neskatinu greitai važinėti. Bet nu, čiagi YouTube'as visiškai atviras žmogaus. Absoliučiai atviro. Ir wow, net traukdavo, nu, sakykime. Čia dar be turbinų, būdavo dar turbinos, čia 250 arklių, man atrodo, V6 variklis. Tai būdavo kažkas vau. Nu, žodžiu, jau ten merginom, aišku, būdavo, tai yra vau. Kosminis laivas. Nu, iki šiol atrodo vau. Gerai, važiuojam. Nuotrauką gali dingti. Ačiū, kas kerpa mano video, tvarko. Gerai, dabar rimtesnių dalykų, paskui pratęsiu. Mes dabar kaip tik
čia pusę praėjom. Kaip galima uždirbti iš hobio? Aš manau, kad žinokit ir dabar galima tai padaryti, bet vėlgi dabar, nu, aš, aišku, mašinų neusimu, man įdomu, nors niekas nežino, kas bus ateityje. Dabar jau turėsiu dabar bendrasavininkas net baldų gamybos įmonės ir aš būtinai savo saviškiam, visiems jums gausite skirtinę nuolaidą, gauti kokybiškų baldų, nu, sužinosite viską, ką reikia. Būtinai jūs pasidalinsiu, sužinosite. Niekas nežino, kur gyvenimas atveda. Viskam sakyk taip ir viskas klausysis puikiai. Ir kaip darydavau aš tada? Paprasčiausia tai. Ir duosiu jums keletą strategijų, kaip užsidėti pinigėlį. Nu, tarkim, turit 1000, turit 2, turit 5, turit 8. Visada rizika, bet aš pasakysiu, kaip daroma. Gali susirasti, tarkim, dažytą automobilį. Kada dažytas automobilis yra, tu turi maždaug paskaičiuoti, kai gali kainuoti remontas, jeigu tu su to remontu užsiknysi. Tai reiškia, ieškosi pigiau detalių, surasi kažkokį savo meistriuką, suremontuosi, o kiekvienas darbas atsiperka. Nu, tarkim, mašina kainuoja sveika tokia pati 10, nedaužta, o daužyta 5. Tu gali už 3000 suremontuoti ir to lieka 2000 pelnų. Sistema paprasta. Jeigu neturi meistrų, ar ten, nežinau, neturi pinigų tik remontui, ir, arba tau reikia mašinos, kas pas mane būdavo, kodėl sako, kad iš hobio užsidirb, ne, ar mašinų kolekcionavimas, nesakykime. Kadangi man patinka mašinos ir iki šiol, tikiuosi, kažkada atsikratysiu šito dalyko, bet man kol kas patinka. Patinka su jom važinėti, patinka jas keisti, man tai smagu, man technika visa patinka, kompiuteriai, telefonai, nu, patinka. Berniukas neišauga, nežinau, tikiuosi, kad nors išauksiu. Ir aš darydavau tokį dalyką, aš pirkdavau tai, kas man patinka, bet stengiuosi susirasti su kažkokiu tai defektu arba kažkas parduoda skubiai, tada tą mašiną padarydavau saldainių. Tai yra galima nebūtinai pridaužyti, tu gali nupirkti automobilį, nu, tiesiog paprasta, bet jį ten išpoliruoti, išplauti, sutvarkyti ten važioklį, pakeisti apolos diržus, tai yra suteikti į papildomus verties, uždėti lietus ratlankius. Dabar lietė ratlankiai pirmas dalykas jau eina iš gamyklos. Ir aišku, man dabar tik gamyklinė ratlankė patinka, jokio tiuningo dabar nėra. Bet tais laikais buvo automobilis su kalpokais vadinamais, ne, su tokiais ratų uždengimais, uždangalais, nežinau kaip pasakyti. Ir tu sudėdavai, pavyzdžiui, dėdavai ten du slintuvus, o gal čia net uždėti kokią nors chromuotus. Wow, gražu, ne? Kokį spoilerį, čia tai originalus. Nu, va tas ant dožios kalčio, kur jūs matėt. Lietus ratus, naujas padangas, tik pakelia vertę. Mašinos, automobilių. Gamintojai tai suprato ir pradėjo tai daryti. Ten anksčiau būdavo elektriniai langai, ne elektriniai langai, yra stoglangis, nėra stoglangio, yra kondicionierius mašina, nėra automatas, ne automatas, yra lėti ratai, nėra lėtų ratų, ne. O dabar daugiausia, dabar jau tu nupirki net Hyundai, Škoda, ten Kia, tuos tokius nukuskaitus, žemesni brandai, pigesni automobiliai, tai ten tik visko yra. Dar ten technologijos visokios, ten SP, SB, parkavimai automatiniai. Ten distronikai, ten tronikai, šmatronikai, ko tik norite visokiam jūsų saugumui. Tai nebuvo. Ir tu galėdavai tai įdėti. Galbūt tu kondicionierių neįdėsi, bet tu gali lietus ratus įdėti. Tu gali senais laikais į žigulius įdėdavo stoglangį. Aiškia, gero stoglangio, tu gali išpjauti skylę ir įdėti stiklinį ir ten surankiną atidarai. Nu, visokie tokie dalykai. Tai yra padidinti vertę. Kas yra natūralu visur. Bet kokiam. Jo, tu gali parduoti būtą be apdailos nekilnojamas turtas, o gali padidinti vertę ir parduoti su apdaila. Tu už tai, kad tu dirbi ir darėjai remontą, tu uždirbsi, nes kiekvienas darbas apmokamas. Kvaila tikėtis, kad aš sugudrausiu, nupirksiu automobilį už 10, padusiu už 15, nieko nedarant. Tai ir nerealu. Bet kažkodėl kiti žmonės tikisi. Jūs turit suteikti papildomas vertės. Tarkim, kažkas susiema, jaunimas dabar dažnai užsiema, norėdamas uždirbti papildomą pinigų, užsiema prekybą internetu. Ką jis daro? Nuperka baltinius, marškinėlius, maikutį, sakykime. Už 10 eurų. Padaro printą. Printą tai kažkokį paveiksliuką. Bando pažiūrėti, kas patinka, kažkas, kas madinga, kokios frazės, ten kokie žvaigždė. Padaro. Ir gali, printas kainuoja, pažiūrėjau, 2 eurai ir gali tą maikutį parduoti už 15. Taip uždirbimas 3 eurus. Tai yra padidino vertę. Akivaizdu. Taip pat galim ir su automobiliais daryti. Ir kažkam iš vaikinų vyrų, kuriam patinka automobiliai, tai negazina. Mėgsta ieškoti pigiau, gerai gaudosi, kodėl neužsiimtų verslų. Pirkdau daužtą, suremontuoti, taip, tai gemarojus,
visiškas, tai ten detalių nėra, tai meistras padaro blogai, ten išlenda kokie nors brokai, dar kokie nors trūkumai, dar kažkas dar, tikėjusi kainos remontas 2000, o kainuoja 4000, kas dažniausiai ir būna, bet tai iš to galima uždirbti, nes kiekvienas darbas atneša pelną. Ir todėl va, toks verslo modelis buvo ir pas mane, jis buvo diletantiškas. Antro dalį aš papasakosiu, kaip aš dariau su automobilis iš JAV. Ir kodėl galima buvo uždirbti ir 50%, kodėl, nes tu daug dirbi, nes užtrukdavo nuo 6 mėnesių iki 9. Vienas tas, sakykime, tas produkto, to pardavimo, ja, sukūrimas, to toks etapas, užsakyti, surasti, nupirkti, suremontuoti, ten išmuitinti, pastatyti ten įskotas, ne, ir taip, ir parduoti. Nu taip, bet čia antroji daly, čia linksmoji dalis pirmoji. Ir man patiko tos keisti automobilius. Man, ir aišku, tai gal suformavo mane tokį, kaip man iki šiol tas įprotis yra, man nusibosta. Ir man ten pusmetį metus pavažinėjai, man jie neįdomu, aš noriu kažką kitą pabandyti. Sako, bent čia pažaisiu, nes viskas kitas nelabai man įdomu, ar aš žaidžiu kažką dar. Tai nežiūriu futbolo krepšinio, nežinau, nedalyvauju jokiuose klubuose, vakarėliuose, viktorinuose. Sako, pas mane va tokie dalykai. Todėl... Tęsiu jums papasakojimą, tikiuosi jums irgi linksmą, atsipalaidokit, šitą galima žiūrėti, nežinau, su vyno taurė, čia, sakykime, mąstyti nelabai reikia ką, bet faktas, kad iš 80% automobilių aš arba pavažinėdamas pusmetį ten ar kažkokį laiką atgaudavau savo pinigus arba aš uždirbdavau. Bet manau, kad nėra blogai nupirkti automobilį, kas dažniausiai, jeigu jūs dabar turite automobilį, dažniausiai jūs parduodat jį į nuostolį po metų ar dviejų pavažinėję. Pirkdavau, kaifuodavau, važinėdavau, ten, nežinau, droždavau jį ar ten lakstydavau ir paskui parduodavau už tą pačią kainą, ar gal net ir uždirbdavau ten 500 ar ten 1000 pinigėlių. Manau, kad nu, neblogas verslo modelis, nebloga veikla, kodėl ne? Be abejo, jeigu neapgaudiniai žmonių ir nedarai kažkokių, nežinau, neparduodai sugedus ir dar nepasakai tiesos, kokiu turi defektu, ar ten ryja tepalą, kaip sako liaudiška, ar toj variklis užkals, nu, man nebuvo tokių dalykų, tai todėl, nu, sakau, reikia daryti viską sąžiningai, pasakyti ir viskas bus okei. Okay. Okay, važiuojam toliau. Vėl nuotraukas, pažiūrim iš tikrųjų, kiek čia yra jau bus. Taip, čia yra Mercedes C300 coupe, dviejų durų, labai patiko, nu, Mercedes man visada patiko, bet aišku, sportinė. Nu, tas klasė, ar ten didelė, aš kažkaip, nu, taip. Yeah. Irgi, koks madingas vaikinas, tai su raudonais akiniais, įdomi, nu aš jau kompiuterį matau, jūs turite čia matyti. Taigi Mercedes'as kupai labai gražus, tai irgi Mercedes'o kokybė, minkštumas, trauka, 303 litrų variklis, matai, kaip traukia, tai ten ratai sukasi, dūmina, nu viskas labai fainai. Automatinė pavarų dėžė, wow, sportinis režimas, ten ekonominis, nu ten sportinis, standartinis ir ekonominis mygtukas, wow, jis buvo 88 metų, buvo wow, kainos nepasakysiu, važiuom toliau, o čia tokia irgi mano vienu meiliu, važiūrėkit koks, kosmosas iš tikrųjų įdomiai, jaučiuosi kaip pensininkai, žinokit draugai dabar, a, visada patikdavo išskirtiniai numeriai, visada kažkaip norėtų, Kaune, nu negali, taigi, šitą automobilį, tarp kitko, šitą automobilį, čia yra BMW 320 coupe, jo faceliftas toksai, kur eina nuo 95 metų, nes kregždė vadin, o prisimenu, delfinas kiti kažkaip vadindavo. Nu čia aišku, tokio mano metų, nu, nuo 30 metų plus prisimins tokius dalykus. Jie galbūt ir dabar važinėja, aš nežinau. Tai, nu pažiūrėkit, o šitą mašiną labai įdomius papasakos, labai įdomi. Aš supratau, parduodama šią mašiną, aš supratau, kad žmonės visiškai nemoka skaičiuoti, absoliučiai nemoka skaičiuoti. Čia įdomi, čia galit paklausyti, kaip aš pasakysiu, kaip įdomi toks, kaip aš žiūriu viską smulkį ir mane mažėkit. Jūs matot viską, ką aš pasakau, tai yra patyrimai, tai yra praktikumas. Ir tai sukūrė mane tokį, koks esu. Aš jeigu žiūrėčiau tik YouTube ar tokį kaip aš ir nieko nedaryčiau, tai jūs nebūsit manimi. Todėl reikia, žiūrėkit, ir kiekvienas matot, kiek aš prisimenu, ką dariau ten suvokiu, čia padariau. Čia yra visų patyrimai, tai yra gyvenimas. Šitą automobilį aš nupirkau visiškai tuščią, tai yra, jame nieko nebuvo, jis buvo visiškai su paprastais ratais, ir čia aš galiu pasakoti labai daug, buvo geltoniniai posūkiai, buvo paprasti, numeriai šitie buvo, nebuvo tamsinti langai, man, buvo tamsinti, sorry,
žibintai galiniai nebuvo, ratų nebuvo, posūkiai ant sparno nebuvo, nebuvo sportinio vairo, nebuvo tos aparatūros vadinamos ten, kad tu nupirki kažkokį magą, ten kur atsiverčia CD, didį, kolonėlės, stiprintuvai, basavykas, nu žinot kur, žemi dažniai. Reiškia, čia daug tokių dalykų, kurie kainavo, aš dabar neprisimenu, bet kažkas apie 2,5 tūkstančių dolerių. Pati mašina kainavo gal apie 4,5. Aš tik prisimenu, už kiek aš ją pardavinėjau, už 7000 dolerių šitą automobilį. Kosmosas turbūt negalau, kas čia per nesąmonę, dar turbūt kainuoja 500 eurų. Bet 7000 dolerių. Įdėjęs į tuningą, tai yra padidinęs vertę. Ir žmogus sako, man nereikia šitų ratlankių, naujų padangų, ten visų žibintų, vairo, ten, nu, pavyzdžiui, bėgių perjunginės kainavo 180 dolerių. Ten momo, nu, kas fanai sužinos. Žinos, aparatūra, kolonėlės, ten Infinity, JBL, stiprintuvai, magnetola, ten dar kokių nors dalykų. Sako, man to nieko nereikia. Nu, jau, kiek tu nori? Sako, tai yra 5000 kainos. Sako, gerai, man 5000 perku, duodu rankinius. Sako, bet tu pagalvok apie tai, aš galiu visą tai parduoti. Aš turėjau viską čia nevokti, aš pirkau modernui. Mano draugo buvo tuningo tokia moderna, Kaune, ten visą Lietuvą, Rusiją atvažiuodavo tuninguoti savo mašinas. Richardas, jeigu žiūri, linkėjimai. Tai buvo vau, aš ten nežinau, kiek 10 000 esu nupirkęs visokių tuningų, ką padarydavau, mašinas sukurdavo didesnį vertį ir aš pysidu, vau, koks geras BMW šitą perku, jis brangesnė 1000, nesvarbu. Taip yra, taip, nu kaip iPhone'as. Jisgi negeresnis už kokį HTC ar ten Huawei, bet visi perka ir moki ten 1,5 000 už iPhone'ą, galvoju, kažkoks nesąmonė, telefonas kainuoja tiek, nu nesąmonė, ne? Tai, ir tas žmogus, žiūrėkit, klausykit, kaip įdomiai buvo, tas žmogus sako, man 5000 tinka, sako, gerai, o tu dėsi ratų savo automobilių, taip, o dėsi tos žibintus, nu ten žibintas su baltais posūkiais, vietoj geltonų, nu gražiau, dėsiu, o vairą dėsiu, o aparatūrą dėsiu, gerai. Dabar aš to pasakysiu, kiek tai kainuoja, tai pačio moderno, aš turėjau sąskaitas. Sakau, tai kainuoja ten, nežinau, nu, ten gal 3000, pavyzdžiui, nekainuoja. O aš to viską parduosiu ten pusę kainą. Aš prisimenu, kad kažkaip sakiau, kad parduosiu, man atrodo, 60%. Aš prisimenu šitą įvykį. Sakau, 60%, sakau, man tinka, paskaičiuok. Ir aš pagal sąskaitą, nu, tarkim, ratai kainuoja ten 1000, aš to parduodu 600. Ten koks nors vairas kainuoja ten 400, aš to parduodu ten nu, 60%, ne? Ir aš suskaičiavau. Ir sako, man tinka, nes ašgi sutaupau, nes to modernai visi ir pirktų. Ir jis man sumokėjo, žiūrėkite dabar įdomi, aš jam būčiau pardavęs visą tą pačią mašiną už 7000. Aš jam pardaviau už 5, bet jis sako, palik man viską, aš net nenuimu nuo mašinos viso to. Ir aš gavau 7200. Ir man tada buvo labai geras insightas, kaip žmonės nemoka skaičiuoti ir kaip galima padidinti vertę, o taip. Tik aš to pardavau visą tą pačią. Ai, dar signalizacija ten buvo, dar kažkokių ten dalykų. Nu, tais laikais viskas kainavo kosmosas. Ten signalizacija dėti kažkokio pultelį, pip-pip, ten 1000 litų. Nu, dabar palidovas kainuoja 200 eurų, metams palidovas. 200 eurų, nu, čia palidovinė signalizacija, ne automobilis. Tai... O tada 1000 litų kažkokia tai pip-pip. Nu, bet viskas kainavo. Ir tas žmogus dėtų. Ir tai kainuoja. Sinizacija, ratlankiai, ten duslintuvai turbūt kokią nors ten irgi tuninguoti. Svizduot kaip įdomiai. Kartais mes nemokam skaičiuoti, mes žiūrim primityviai, mes žiūrime kažkaip siaurai. Kad man nereikia to čia pritinigavo 5000 normaliai kainų. Taip, gerai, pirk. Ir tu klausi, ar tu pirksi, pirksiu. Gerai, nuvažiuok, jis nuvažiavo, pažiūrėjo kainas. Aš jam sakau, aš to parduosiu ten 6 ar kažkiek procentų, ar padarysiu ten 30% nuolaidą. Tugi vis tiek nauji daiktai. Nu, ten gal 4-5 mėnesiai aš važinėjau su tą mašiną. Ir jis sako, okei, okay, ir aš uždirbau dar papildomus 200 eurų, nes žmogus nesugebėjo paprasčiausia paskaičiuoti. Įdomi istorija. Oi, aš iš merginų vežiotas tą mašiną. Taip, o, čia iš tikrųjų, čia turbūt dėl nuotraukos, dėl savo nuotraukos įdėjau, nes čia automobilis ne mano, čia mano draugų. Ai, palaukit, ar aš irgi, aš turėjau priliūdą, jo, bet tik tai vyšnį. Čia tiesiog mano draugų, tai būt įdėjau kitos spalvos. Bet pažiūrėkit, kaip atrodo, pažiūrėkit, kokios šlepetės pas mane. Naikas. Tai jo, matot, aš irgi žmogus. Gerai, čia nėra ką pasakoti, skirius tai, kad mano draugas tą mašiną įdėjo 10 000 eurų.
darė garso izoliaciją, aparatūrą, ratlankius, čia yra Honda Preliudė, ten super sportinė, taip toliau. Čia matote, yra kita mašina, čia yra 4 durų, va ta vadinama kregždė, delfinas, ten buvo 2 durų kupojenai, brangesnė, šitą mašiną matote, aš už kažkas apie 3,5 tūkstančio, irgi matote, kai ratai, numeriai irgi, pablatų, aš nežinau, kaip jas numeris gaudom, dabar tai gali oficialiai nupirkti 150 eurų, sumokė ir tu kažkokią tai ten gražesnę kombinaciją raidžių ir skaičių gali pasirinkti, arba imti vardinius. Aš dabar tai prisimenu, ar tai duodavo, na, aišku, visų pažįstamų surasdavo ir turėdavo. Nežinau, neprisimenu. Iš tikrųjų, kaip vat, gaudavo tos numeris? Neprisimenu. Gal jie būdavo mašinų, aš dabar neprisimenu. Taigi, irgi tas pats. Nupirkdavo kažkokį tai pačią pigiausią, sakykime, tokį BMW-ką. Tada įdėdavo kažkokius sportinius, matote, tokia žema, sportinius amortizatorius kokius nors gaudavo, įdėdavo ratus gaudavo, išpolirodavo, nudažydavo, išplaudavo, įdėdavo kokią nors sportinės sėdynės, įdėdavo gražų vairą. Ir žmogus kai ten įpirkdavo, wow, gražiai atrodo. Nu, visos mašinos pas mane va tokias, ledas, ir žino, kas iš manęs pirkti, ledas. Man 5-4 metai, jaučiat, kaip aš nekau. Nu, bet tai buvo. Aš labai myliu šis viską, ką darau. Pas mane žmona ledas, pas mane mašina ledas, pas mane viskas, aš stengiuos, aš maksimalistas, ir tai yra mano turbūt. Visada turbūt ir pliusas, ir minusas, nes maksimalistai visada yra nelaimingi, nes visada siekia tobulumas, sakykime, jo nėra gyvenime. Nu, nėra. Tu tik pasiekiai ir jau gali vėl pageriau gyventi, ne, arba geriau. Bet, nu, tai dirbdu, aišku, man. Be abejo, jeigu nekreipiausi žmonės, ir kurie pirko vėl dar ką nors turi parduoti, ir dar ką nors, ir dar ką nors, ir taip toliau. Žinau, kad pas mane yra gera kokybė. Matot, čia yra brandas. Tai yra brandas, kad čia, kad pas šitą žmogų tu gali tikėtis gerai. Visi myliai, pasigirai gali nupirkti, gera kaina, ten daug įdėta, tai tai bus kokybiška. Va, irgi taip pat patarimas jums kurkit brandą. O ne iškišau, uždirbau. Matot, dabar hype'as, tas populiarumas yra blogai, nes visi žiūri šios sekundės, minutės, dienos nauda. Ir aš labai nemėgstu tų marketingų tam kontekste, kad ką, koks skirtumas, parduok zin, pinigų, kurie visi tie marketingys, kurie atsiranda horizonte, pavaro visi jo, wow, ir po metų 2 nėra jų. Nes jie nekuria verties. Jie nekuria, sakykime, to brandų ilgalaikio, bet šitas žmogus mane myli. Aš ką kuriu pas mane, mano, pavyzdžiui, ta pati universitetas online'as, ne, 5 metai jisai, ir mes kas pirmas buvo atėjęs, o dabar šiandien man rašė į Skype'ą, asmeninį matyti mano Skype'ą dar turi, iš Rusijos, kur nupirko prieš ten 5 metus mokymus, labas, kaip gyvenyje, tu sekasi gerai, nori pakartoti kursą. Tokia meilė klientui. Mes po 5 metų skambinam jiems paklaus, kaip jums sekasi. Va čia yra lygis, čia yra meilė. Ir aš tą norėjau visada turėti, norėjau sukurti, norėjau tame būti. Bet dėja neradau, kur taip vyksta, tai teko pačiam sukurti. Nu, tada aš, aišku, buvau jaunas, nesakysiu, kad nedariau klaidų, bet aš žiūriu viską pozityviai. Toliau, šitą mašiną, šitą prisimenu. Čia yra Opel Kalibra, 2 litrai, ten sportinė, 2 durų, ten kupė. Ir jinai rydavo, ne, pas jie buvo, aš kaip pardavinėjau, sakiau, kad yra problema. Ne, nežinau, užkalio variklis, bet dumino variklis ir tepalas pataikėdavo antifrizą, tai reiškia, nu, variklį reikėtų keisti arba daryti kapitalinį. Tai va šitą, prisimenu, buvo su defektu, jo. Buvo su defektu, bet jis dumindavo, bet nupirko, nes labai pigiai pardavo ten aš 2,5 ar ten 3,5, neprisimenu, kiek kainavo. Nežinau, kažkokia tokia sumos, ne, atrodo, kad visos senos mašinos kainuoja apie 3,000, bet taip atrodo. Nors tada, kai tada buvo, tai turbūt gal kainavo ir 10, aš nežinau. Tai va, čia tokia irgi sportinė mašina, toliau. Nu, matot, kokie numeriai, čia nežinau, kiek metų atgal. Tai yra Audi V8. Tai yra, kaip sakyti, anukas, ar kaip čia pasakyti, ar vaikas, ja, A8 tokio automobilis, yra A8, po to buvo dar sekantis A8 modelis, faceliftas, paskui atsirado dar A8, dabar atsirado jau, tai čia penkta karta, nu, sakykime, čia yra net V8, o ne A8. Tai irgi sužavėjo mane tą tokį kaip limuzino klasę, galingas variklis, V8 cilindrai, aš turbūt pirmą mašiną, kur buvo 8 cilindrai, o ne 6 ar 4 cilindrai, tai toks kaip limuzinas, pakankamai ilgai turėjom, čia daugiau, sakykime, aišku, tėvo mašina buvo, bet, nu, aišku, aš važinėjau lakščiau ir, aišku, jie pardavinėjo paskui, bet iš esmės tai irgi, nu, toks automobilis, nu, įdomus, jį buvo įdėta pirmą mašiną, kuri buvo įdėta dujos, dabar tada tik atsirado tos dujos. Mes dar buvome nuvažiavę su ją į Olandiją, iki Olandijos. Būtent tada mes važinėjom su ją į Kaliningradą ir dirbom, turėjom logistiką, apžiūrėkit, koks buhariukas. Vandens gamybinė įmonė,
maisto prekyba, stiklo taro supirkimo jo įmonė, aš pasakau taip apie savo veiklose, ir logistikos įmonė. Va, šitas buhariukas. Tai aišku, su tėvu, bet va čia jisai. Kažkas sakys, tau gerai, tu ten, va. Va šitas. Ir mes turėjom šitą automobilį leidimą pravažiuoti sieną bei eilės, net tada buvo didžiulės eilės į Kaliningrado sritį, tai viskas vyko Kaliningrado srity. O dabar gerai, kad prisiminiau. Be abejo, tos mašą paskui nusipirkau, ten bus. Tokia raudona BMW užsidirbau, paskui nusipirkau. Va, va reali istorija, galima taip pat sekti mano veiklą. Jo, nu, aišku, gal kažkada kažkas norės chronologiją atstatyti mano gyvenimą, ar memuarus parašyti, apsidžiaugčiau, kad toks atsirastų žmogus, bet čia būtų toks didžiulis darbas. Nu, įsivaizduot, kiek aš šimtų verslų dariau. Čia dar penktas BMW, kaip nekeisa su, kaip aš sakau, kalpokais, matot, šunys jau, pirmas šo, po to jau sesė mano pradėjo įsimti, o, kaip tik prieš tai buvo veikla apie šunų veslyną, va, pažiūrėkite, tai irgi tai buvo labai senai, tai pirmas šuniukas nupirktas, Taiga vardas, aišku, jos nėra jau gyvos, senai, ir va, nuo to prasidėjo veslynas ir veslynas sesės, kad pradės šunimus įsimti, o vienas po kito, laimėjimai, šuniukai ir va taip įsivažiavo, jau turbūt 20 metų dabar dusėma dabar. Taigi čia BMW 525 dizelis, jo TDI, tas su įpruškimu, jau traukdavo gerai ir lėkdavo ir buvo fainas ir geras. Tada kainavo 10 tūkstančių, $10,000. 10 tūkstančių dolerių. Čia dar nežinau kažkaip, va, mato to per kalibrą kaip atrodo. Nu, sorry, aš čia, žinot, šau nedarau, tai kiemas kaba ten, džiavinasi. Nu, vat realybė tokia, draugai, tokia realybė. Iš ten pat aš kur visi. Va, šitas BMW irgi taip pat, čia prie Kauno pilies. Aš šitą BMW turėjau turbūt porą metų, jis pravažiavo, nežinau, kiek 100 tūkstančių kilometrų, nes aš du kartus į savaitę važiuodavau su jo į Kaliningrado srytį dirbti 250 km, tai pirmin atgal 500, du kartus per savaitę 1000. Tai būdavo tokių pas mane mėnesių, kad aš pravažiuodavau beveik 10 tūkstančių kilometrų. Tiesiog kaip taksistas. Nes reikėdavo spręsti keturių įmonių veiklų, logistikos, vandens, gamybą, transportavimą, daug visokių veiklų. Aš buvau už tai atsakingas, lakstydavau, dirbdavau, spręsdavau tas problemas. Užsidirbau šitam BMW, padariau be abejo tokį kaip ir tuningą, žinot, ten stop, žibintai, galiniai žibintai ten tuninguoti, ar atlankiai čia kažkokios labai geros firmos, aparatūra, tamsidė langai. Žodžiu, labai mylėjau tą mašiną, nu čia tokia, nes ten, kur prieš tai matė, tai V8, tai čia kaip ir tėvo, ne aš jau pirkęs buvau, aišku, aš važinėjau, ten remontavau ir laužiau be abejo, ir pas merginas važiuodavau, bet va čia jau toks nupirkimas, nors tai nėra mano pirmas automobilis, bet tai buvo jau toks, kurį aš jau skaikime taip svajonės, matro, 6 tūkstančių dolerių tada jis man kainavo. Aš pardavį neprisimenu iš kiek, bet kažkas tokio, kad aš prisimenu šitą sumą, nes matyt dėl su lietais ratais, su visais, su tokiais. Taupiau, uždirbinėjau, labai norėjau automobilio, nes jau tiesi laisvės, gali daryti ką nori, nes tais laikais nebuvo restoranų, nebuvo klubų, nebuvo nieko. Ir ką dar daryti? Nu tai vat, gert negerdavau, iki 25 metų nelašo, nu tai ką, užsipili už 10 litrų kūro ir važinėjai, nu ką daryti? Tai važiuoju prie ežiūrą, važiuoju ten kažkur su palapinė, palanga. Taigi, čia jau naujisni, kaip čia, vėlesni laikai, ar kaip čia pasakyti. Čia va Lexus'as GS300, jį irgi iškeičiu kažką, buvo keitimas. Nustebau, pirmas Lexus'as mano gyvenime, nustebau kokią kokybę, nelūštą, minkštas, tokias technologijos keistas. Nu šiaip gera mašina, labai gera mašina, tiesiog gera labai mašina. Nu jis skaitusi Lexus'as kaip Mercedes'as. Tai nepasakysiu, už kiek ką pardavau, bet irgi, bet čia aš nieko nekeičiau jam, nes viskas turėjo, lietus ratus turėjo, viską kaip ir turėjo. Tai aš kažkaip jį taip, ar tai kažką irgi iškeičiau, ar tai pardavau tiesiog. Tiesiog, aš jį iškeičiau į CLK. Turės būti nuotrauką, CLK, dviejų durų, bet jos naujastės. 2002 metų, 320 su dujom. Iškeičiau į šitą, nes man nusibodo dviejų durų, norėjau limuzino, įsikeičiau šitą. Man atrodo, taip buvo. Ai, nu va, paskui perėjo BMW. Nu įdomu, kaip žiūri mane, kas nors paprastas žmogus, kuris, nu pavyzdžiui, tai gal, nu kas čia per veikėjas, ne? Nu pažiūrėkit, kaip aš atrodo veikinga, ne? Nu bet tai realybė. Tai BMW 7, irgi buvo įsimylėjęs, nes tai yra 7 BMW, be abejo, jis tada kainavo gal kokie 12, 13, 14 tūkstančių. Ai, kaip sakiau, mato čia biškai, nu, į mūsų laiką einam. Mašinos brangsta, aš senstu. Aš senksta, ja. Stilius išlieka Kavenskas. Nu, įdomiai. Nors, nu. Taigi, šitą mašiną, aišku, aš jau tada
po truputuko nueidinėjau nuo tokių kaip uždarbio, čia matote, aš perku daugiau savo, nes aišku, aš jau daugiau suprantu apie verslus, aš jau dirbu ir tiesiog tai nebuvo kaip jaunystė, tai buvo smagu, jau tiesiog tos mašinos rimtesnės, jos išsilieka pas mane ilgesniam laikui, jos jau už jų gal aš neuždirbu, bet aišku, stengiasi nupirkti taip, čia aš neuždirbu, aš pardaviau ją pigiau. Ir taip, nu, jau uždarbio nėra, nes jau automobilė netampa mano verslų plius, tarkim, su šitą mašiną važinėjau ir jau užsiminėjau amerikietiškas automobilis, ne? Ir tu, aišku, amerikietiškos jau nelabai nufotografavęs, nežinau, nes kažkaip, nu, biznis yra biznis, kažkaip nežinau. Tai va, aišku, be abejo, išliko visada tas pats, kad, nu, kodėl aš turiu mokėti brangiai, ne, jeigu aš galiu nupirkti, sakykime, pigiau, ten uždėti ratlankius, ten sutvarkyti visą tą mašiną, kur žmonės galbūt važinėja iš paskutinių, neremontuoja to automobilį, netvarko, nevalo, neplauna, atrodo baisiai, automobilis galbūt geras, nes šitą automobilis buvo rida tik tai 100 tūkstančių, čia yra mažai, buvo 2002 metų, buvo praktiškai labai daug turėjo privalumų, nu čia tas BMW jau buvo toks proveržis, jau televizoriai, jau visokie masažai, šildymai, vėdinimai, visokie dalykai, buvo čia 20 ratai, čia 20, nu ten jau, wow. Apie sako, apie 11, 12, 13 kažkas tokio kainavo, labai patiko automobilis. Toliau, buvo amerikietiškas verslas Petit Cruiseris, Chrysler Petit Cruiseris, pergabentas, jisai buvo vienu metu senumu. Ir aš galvodau, wow, kaip galiu nupirkti, matau, tai kažkas apie 10 tūkstančių norėjau už jį, bet pardavau gal už 9 tūkstančius. Tai yra, buvo visiškai nauja mašina, pravažiavusi keletą tūkstančių. Buvo muštas galas, tai yra važiuot į galą ir irgi, vat, pavyzdžiui, toksai galvoju, oi, nu, galas, tai galinė dalį, ne? Nu, atleiskit mano lietuvių kalbą. Tai ir aš galvoju, o, tai mes ten patrauksim tą galą, uždėsim buferį ir viskas. Remontas kainuos 500 eurų, remontas kainavo 3 tūkstančius. Kodėl? Nes pasirodo, jinai, šitą automobilis yra rėminis. Nu, šitas gaudosi, žino, bet kaip galima papulti. Rėminis tai yra rėmas. Ir jeigu rėmas sulinkia, praktiškai mašiną gali išmesti. Nu, jeigu nebent nori apgauti žmonės, tai tu gali špaklius. Špaklius tai yra tas glaistas, sakykime, automobilio, ne, uždėti ten 10 tonų, atrodys gerai, bet tai... Bet, sako, nu, buvo tas variantas, kur galėjo ištiesinti. Galėjo. Nes metalas toks, kad jisai kai tempi, nesitampo, plyšta. Ir aš dabar galvoju, o gal aš šiandien... Ai, nu, kažkaip... Aš ne vieną buvau nupirkęs iš JAV, su kontrolėlį pasakosiu, bet pasakoju apie verslą modelį, o mašiną nerodysiu jums rytoj. O, ne rytoj, o kitam video. Ir... Neprisimenu, nes kai kurias mašinas aš atvarydavau, nes žmonės nenorėdavo rizikuoti pinigais kažkur kai Ameriką siūsti, ten kažką pirkti, jie laukdavo daužyto mašinos, aš susimesdavau su 10-20% ir parduodavau jiem. Ir jie jau tada remontuodavo. Ir paskui užsimindavo pardavimų patys. Kažkurios aš pardaviau neremontavęs, nemažai mašinų beveik pusė, kai kurios remontuodavau. Nepasakysiu kuris, bet žinau, tą prisimenu, kažkas buvo. Kaip ten baigėsi, aš neprisimenu, gal aš ją pardaviau. O po to pardavėti žmonės, galbūt suremontavo, ar aš suremontavau, nežinau. Bet buvo tas irgi niuansas, kad pasirodo, tai, kad tu galvoji, turi patirtį už nugaros, nebūtinai dabar bus taip pat. Ir daugelis tai gazdina imtis verslų, nes ten visą laiką nežinomybė. Kiekvieną dieną ryte atsikeli, nežinai, kas bus. Todėl nesiimkit gerą verslų, dirbkit žmonėm kitiem. Tai yra autobusiukas, irgi amerikietiškas. Papasakosiu, gal bus nuotrauką apie vieną autobusiuko istoriją, kaip jis plaukia iki manęs 9 mėnesius. Per tą laiką sugebėjo atpykti. Taigi, čia yra Grand Caravan. Ne, čia yra Caravan, ne Grand. Grand Caravan tai yra prailginta versija. 24 metų, 2.4 benzinas, automatas. Jie vieni pigiausių ir turbūt dabar iki šiol rinko, bet važiuoja minkštai, geras. Tik tai, kad jie retai būdavo dizeliai ir benzinai. Tai aišku, kaip ir manęs taupo, tai ten dėdavo dujas. Tai čia irgi toksai pravarytas autobusiukas. Jie toks kaip ir naujausias modelis tada buvo. Tada buvo tai naujausias. Aš buvau atvaręs senesnį modelį, nupirkau. Ir tokias istorijas, 9 mėnesius plaukė, kažkaip atplaukė čia, aš jį suremontavau, nuvažiavau ir reikia registruoti, duodu dokumentus amerikietiškus, man sako, ką jūs man duodat, sako, nu dokumentai. Tu sako, čia ne dokumentai, čia atšviesta kopija dokumentų. Sako, mes jį uždarom patikrinti aikštelę, nu, kad jis voktas. Pralaikė dar pusę metų, atidavė, nes ten pasirodo buvo pamesti dokumentai ir paėmė atšvietę, kad ir išmuitino, daplaukė iki Lietuvos, nu, tokias mistikos vyksta. Ir ten tas autobusiukas dėjo man, aš ten virš metų, nu, kaip gali būti verslė niuansas, ne, tu investuoji pinigus, per tos metus kitus apigo jisai, ir ten gali parduoti į minusą, nu, tai yra nuostolius patirti, nu, tai. Ir, nu, bet aišku, gerai baigėsi viskas, nu, bet, žinot, metai virš, ir tu nežinai, kas bus, tai dabar, bet atidavė, davė dokumentus, viskas, okay. Jo, buvo taip keletą mašinų, man buvo ir mano draugui,
ten buvo tokia nemaloni situacija, galbūt surgydavo su automobilis. Nemaloni situacija tai, kad jis nupirko daužytą mašiną, aš nupirkau ją aukcionę, sakau, nori pirk, aš tu parvešiu remontuok. Jis nupirko, jie suremontavo, nuvažiavo registruoti, jam sako, trūksta vieno lipduko, ant lipduko. Tai pagal taisyklės mes uždarom ją, nutarė aikštelę policijos ir tikrinsim. Tai šis mėnesis tikrino, be abejo gražino jam, nes man nebuvo vokta, bet pusę metų. Šiandien nesąmonė, visiškai nesąmonė. Nu, bet va, tos istorijos reikia žinoti. A, jeigu turit lūkesčių ir iš paskutinių darot ir galvojat viskas čia, arba uždirbsiu, arba mirsiu badu, turite apgalvoti tos niuansus. Taip, čia Chrysleris Cross. Concordas turbūt. Chrysler Concord. Nu, kaip S-klasė. Nu, S-klasės turbūt Lietuvoje buvo tik tai tas senas 140 banginis. Sakau, čia laida turbūt skirta tik vyram, tik jie supranta tos dalykus. Ir, nu, irgi viena komfortiškiausių automobilių, vienas didžiausių bagažinė, tai turbūt, nežinau, 10 bulvių maišų. Tiesiog, nu, amerikiečiai mėgsta didelis automobilius, tai toks limuzinas ir kaina jokinga, ten 10 tūkstančių galbūt. 2-3 metų kainuodavo, 2003 metų, apie 10 tūkstančių, taip tai buvo limuzina, tokia kaip S-klasės, nusipirkti ten klimą, ten autopilotai, ranų važiuoju, tiesiog kaip lordas. Mano vienas draugas, kuris dirbo Amerikoje ir irgi kartais mašinas nupirkdo, tai su tokiais važinėdavo. Sako, man geriausia mašina, fantastika. Čia Golfas, nu turėjau ne vieną, trečias. Čia Audi A6, tada I19, koks aš madingas, su nesikeiksi, matot kokia. Tašė per petį. Ir tą turėjo, noriu būti madingas, noriu būti kaip visi. Tai čia aš 6-9 tada jį. Šitą mašiną labai irgi taip pat nupirkau kažkur pigiai, ten paliravau, dariau gražiausnę, pakeičiau visokius, suteikiau papildomas vertės. Ir gal aš ir neuždirbau ant juos, bet aš kaip jadankį sakau, turėdavau kitų verslų, darydavau, tai aš visada stengiuosi bent jau kuo mažiau prarasti. Taip, kuo blogai nupirkai, pavažinėjai, op, ir ten uždirbė, prarandys, stengiuosi toks, nu, kaip hobis, kuris gali uždirbti pinigų. Ir iš tikrųjų pakankamai neblogai sukdavosi iš to. Kartais uždirbdavau ir jeigu taip aš mokėčiau tada skaičiuoti pinigus, investicijas, veršiu statistiką, aš manau, kad aš prieičiau prie tokio dalyko, kad aš turbūt maždaug per 5 metus iš mašinų turėčiau kokį 10% uždarbį per metus. Su maždaug 10 tūkstančių eurų investicija. Nu, va toks, 10%, tai 1000 eurų. Bet nemaiškai, tada buvo litai. Tada viskas kainuodavo kapeikas, nu, centus. Ir ten kūras kainuodavo galbūt, nežinau. Tai buvo dar turbūt gal ten, nu, bet rubliai, turbūt tokių mašinų, gal aš, nu, gal ten rodžio pradžioje, nežinau. Ne, antro GTI Golfo, kurį aš pirkau, tai turbūt dar tada, aišku, už dolerius, bet manau, kad tai buvo galbūt morkos, talonai, nesvarbu. Bet tiesiog, nu, pragyvenimų užtekdavo, kai gyveni pas tėvus, pavyzdžiui, ne. O nes tėvai turėjo didelį būtą pakankamą, turėjo savo kambarį. Gyveniai pasyvus, kam to tas būtas, tu tokio dalyko nesupranti. Ir tada nieko nereikia. Už būtą mokėti nereikia. Pavalgyti dirbti pas mamą, ne, ir tau užsipils kūro, tai tau tas 1000 eurų, tai dabar kaip dabar turbūt 10 tūkstančių eurų, matot, nu, saliginai. Ir tai toks neblogas verslo modelis, nu, kaip ir dabar jeigu studentai žiūri mane, sako, žiūrėk, aš galiu susirinkti 5000 eurų irgi daryti panašiai, kaip Evgenijus sako, surasti, sutėti, paliruoti mašiną, išplauti variklį, padaryti tą, pakeisti kaladėlis taip, pakeltą kainą, kad mašina gražiai, blizga ir čia viskas fainai. Taip, galima užsidirbti ir tuo pačiu turi su ko važinyti. Aišku, nedaug dėvę sudaužysi savo investiciją, ne, bet taigi. Va, čia tas Chrysleris Crossfire'is. Gražus automobilis, jau turbūt irgi mažai Lietuvoj, palakstydavo su jo kosmosas, labai, irgi, aš įsikeičiau tą Volvo, kur rodžiu jums S10 jodą, iškeičiau, nes tam žmogui nereikėjo tos sportinės nesąmonės, man nereikėjo tos dizelio. Tai, žodžiu, toks gavosi, tai buvo gera vasara, žinot, nors mėgsta tas sportinės mašinas, aišku, nuo jų labai greit pavargstu, nes keliai pas mus baisius, mašinas nėra kietas, tarp kitko kažkas sako, mašina kieta, nu, tarkim, manelė, kratalas, ar ten, ne. Tai yra keliai blogi. Reikia realybės suvokti, draugai. Keliai blogi. Autobanuose Vokietijoje nėra kietų mašinų arba kietos važiuoklės. Nu, kietos tarp. Toliau. A, čia vat irgi matote. Vat, juodas Mitsubishi 3000 GT. Jo. Jo, taip, man atrodo, jo ten faceliftas, man atrodo, jo dar irgi toks kažkoks naujesnis modelis. Irgi tas pats kaip tas žalias Rodžio, žalias Dodge Stealth. Ilgai pardavinėjo, retos mašinos visada yra didžiulė problema.
yra didžiulė problema parduoti ir todėl, jeigu jūs verslą norite, ir gal jūs turite, aišku, kai mano hobis, tai man negaila turėti kažkai skirtinį Chrysler, Crossfire, Opel Calibra, Volkswagen Carrado, Dodge Stealth, Mitsubishi 3000, Audi TT, ne problema, jeigu tai tavo hobis, bet verslui nedarykite tokių klaidų. Nu, jeigu nedarykite, pirkite tai, kas populiaru, pirkite tai, kas reikalinga žmonėm. Aš, kaip, sakykime, taip, nu, buvo pasirinkimo tokio, tai, pavyzdžiui, tokios sportinės mašinas parduoti, tu gali brangiai, gali pigiai, turi pirkėjų labai mažai ir reikia jo sulaukti, labai sudėtinga. Todėl kaip verslo modelis labai sudėtingas, nebent jūs tą suvokit, suprantat ir jums tai tinka. Čia Ford Focus, irgi čia su mažiausia rydo automobilis, 800 mylių, 800 mylių, visiškai naujas. Jo, buvo priekydaužtas, sutvarkytas, nu, visiškai nauja mašina, buvo taip smagu, nes nu tais laikais, nu, kur aš neturėtum pinigų nusipirkti, žinot, nu, visiškai kitaip gyvenom, tai buvo labai fain. Amerika leido patirti tą malonumą įsigyti tą tokią praktiškai naują mašiną, smagu, kai viskas kvepia. O žmonės jo taip sugebėjo pravažiuoti 500-800 mylių ir sudaužyti ją, nu, žmonės, nu, koks skirtumas, kiek tu pravažiuoji, avariją patyrėjai. Mano vienas draugas yra nupirkęs dvi mašinas. Visiškai nauja su nulinė ryda, nes jas vežė į saloną ir tralas buvo tik per daug aukštus ir viršutinė dalis atsikabino ir šiek tiek nukrito ant stoko, šiek tiek. Ir tas mašinas pardavė kaip daužtas, bet jos visiškai naujas. Čia vat, Mercedes SLK, kaip pasakojau, viena man gražiausių, kokybiškiausių automobilių, kuris man patiko, aš labai daug su juo pravažiavęs, po Europą labai daug važinėjau. Aš su juo rekordo padaręs, nuvažiavęs iki Olandijos per 17 valandų. Iki Olandijos per 17 valandų. Nerekomenduoju padaryti, bet buvo kaip ten gazas dugnas. Kosmosas. Vidutinis greitis buvo 150. Vidutinis. Nu, ten tiesiog išprotėjęs. Nu, durnas ir išprotėjęs, nerekomenduoju, nedarykit to. Čia Mercedes A klasės, tai tokį turėjau. Turbūt toks, jo, pigiausias, turbūt gal kokie 2,5-3 tūkstančiai eurų tada kainavo. Aš jį, dabar galvoju, aš nupirkau jį, nes tuo metu kažkaip kraušiausi ir man reikėjo kažkaip, kartais būna tavs automobilis, tu jį parduodi ir tau nupirki pigesnį, tau lieka pinigų investicijai kažkokį kitą verslą. Mato, galima ir taip daryti, nereikia įsikabinti, būkit laisvi. Jeigu matote, kad gyvenime krizinė situacija, jums reikia daryti kažką, tai nesikabinkit, tarkim, turite automobilį už 10. Gerai, parduokit jį, nupirkit automobilį už 2000, 8000 investuokit ir galbūt užsidirbsit vėl toliau. Jo, suprantat. Ar čia buvo ta tokia tema, kai buvo kažkokia ta situacija ir aš pardaviau, kad ten investuoti ir nusipirko tokį ir man buvo gėda važinės jo klasę mirką. Va, čia Audi TT, kurie iškeičiau vėlgi kažką, sako apie 5-7 automobilis, aš keičiau, o kodėl mato pastebėti, kuris automobilis keičiau? Chrysler Crossfire retas, Audi TT retas, pagalant, todėl, kad nėra paklausos, ką daryti, tai keiti, kaip sakant, vieną šai, kitą šai, nu dažniausiai. Nu, bandai kažkaip neapgauti save. Aišku, dabar tokiais dalykais neusimčiau. Turiu ir E-klasę. Irgi, nu, taip, E-klasė, aišku, Mercedes, aišku, jie kokybiški. Tai buvo 2.7 dizelis, automatas. Man patiko, jo, patiko, labai gerai važiuodavo. Jo, labai įdomiai. Nu, gera mašina. Neprisimenu, kaip ten buvo, bet irgi, sakau, gera kaina, paskui parduodi. O, čia šiek tiek jau naujau, čia jau, man atrodo, aš gyvenu Vilniui. Jo, aš gyvenu Vilniuje, jeigu žinot mano gyvenimo istoriją, prieš 8 metus atsikrausčiau Vilnių, gyvenau Dubėjai, nes aš pasinėriau į dvasingumą, į supratimą, suvokimą savęs, visas materialus pasaulis man tapo neįdomus, aš nustojau užsiimti bet kokią veiklą, tai tęsiasi 2 metus ir patau, kad tai yra visiškas absurdas, ir pradėjau lipti iš Dubės, ir čia vat, ne pirmas automobilis, bet jau čia yra Mercedes ML 320, ne, 350 benzinas, labai gera mašina, labai tyli mašina, labai komfortiška mašina, nes pneumatinė pakaba. Nu, aišku, aš jau tik tuningo nedarydavau, tik tai va, nupirkė ratus, nuėjom padangom, nu ir viskas. Nu, toje su mašinos nereikalauja jokio tuningo. Nu, ir aš čia kažkoks patenkintas. Geras oras, saulė. O kodėl šitą nuotrauką? Nu, čia matyt kažkaip pataikė, tiesiog čia mėgstu palakstyti. Paskui pas mane buvo ir Porsche. Jo, Porsche ne vienas, dabar aš irgi turiu Porsche. Porsche man patinka dėl ko, kaip pasakyčiau, automobilis, kuris nelūžo ne kartą per 100 tūkstančių kilometrų. Aš negalvoju, kad taip gali būti, nes visi BMW, Mercedes, jie visi lūžta. Reikia remontuoti papildomai, tai yra, o jokio gedimo nebuvo 100 tūkstančių kilometrų, kosmosas. Aš tai, nieko. Aš nuvažiuoju vis keisti apalus, pavyzdžiui, kas 15 tūkstančių, sako, ką nors reikia, nieko. Sako, neklausinėk, čia yra Porsche.
Bau. Wow. Bet tokia mašina kainuoja tiek, kad ir tai kartais galvoju, iš tikrųjų galbūt verta mokėti brangiai, kad turėti gerai. Tai va. Šitokia nuotrauka, toliau kas dar. A, turėjau ir 7 BMW, nu čia turbūt prieš paskutinis modelis, tada tai nebuvo naujausio, nu čia yra gal 20, 29. Dizelis 3 litrų irgi labai gera, nu kas ten gerai vairuojasi, garso izoliacija, trauka, sąnaudos, nu čia yra limuzinas, jau aišku, čia tų mašinų lygis jau čia man atrodo, regitras to jo pardavinėjoje. Mhm. Jau čia tų mašinų lygis tas, kur tu jau aukščiau neužlipsi, tai yra nu visiškas komfortas, soda, medis, viskas yra, nu wow. Ir tu supranti, kad tu gyveni savo pasauliu, tu važiuoji komfortiškai, tau tas kitas pasaulis už lango, tokio automobilio, jisai gyvena savo ritmu, tu savo ritmu. Tad visiems aš irgi rekomenduoju, nevažinėti su trantu, kuris atima jūsų energiją, blaško jūs, jūs turite galvoti apie tai, kas svarbu. Tai irgi tam tikras lygis, kaip ir gyvena nuo savo name, kai ramu grįžti ir pailisi, kai turite puikius santykius, kai tu atėni ir prisipildai ir per tos santykius pabūni su vaikais, su žmona, reikia tai kur. Turite gerą kūną, kuris atlaiko gyvenimo stresą, gyvenimo išbandymus, turite gerą automobilį, turite gerą komandą, gražiai, nu, gražią. Nuostabią kompaniją, įmonę. Arba darbovietė, kur jūs myli gerbę ir jūs irgi taip pat gerbėte mylis kolegas, partnerius, vadovus, darbuotojus, darbininkus. Reikia to siekti. Čia jau nuėsni laikai be abejo. Ir paskutinė. Nu, jo. Nu, nežinau, matyti dėl tų mašinų, daugiau aš nefotkinau. Taigi, viskas, su mašinom baigta. Aš nežinau, kiek čia tęsiasi. Kiek valanda beveik. Tikiuosi, jums neprailgo. Viskas, baigiam. Čia buvo toksai, vat, aš norėjau, žinot, kad aš darau. Darau tai dėl jūsų draugai, bet darau šiek tiek dėl savęs. Nes mano Instagramas, mano Facebookas ir mano YouTube'as yra palikimas. Nes mes turim trumpą atmintį, jau gal man bus kad amnezija ir aš galėsiu grįžti pažiūrėti, kas aš esu. Todėl čia irgi palikimas, kad man nereikėtų nuotraukų, aš galėsiu tas nuotraukas visas ištrinti, viską išmest, nes viskas liks YouTube'e. Liks jums, liks mano vaikam, jūsų vaikam, liks man pačiam. Viskas, valandą iš jūsų laiko, tikiuosi neprailgo, ačiū, kad skiri dėmesį, patiko, laikas, pasidalinkite, pakomentuokite, užduokit klausimą, pasimatysim antroj daly, kur aš kalbėsiu jau apie verslą, nerodysiu automobilį, viskas gana, eisim prie reikalo. Ačiū jums, kad žiūrėjote, su jumis buvo Evgenijus, iki.